džiaugiuosi pergalę. Kiekviena pergalė yra svarbi. Turbūt tas pergalę reiktų paskirti šiandienos sirgaliam, kurie atėjo tokią dieną, praleido arenai. Ir tikrai jautėm jų pagalbą, bet tikrai svarbi diena. Bet jie arenui, tai tikrai pergalė jiems. O krepšinis būna toks, kad laimi ir nesi treneris laimingas. Tai šiandien būtent ta diena. Padarėm tikrai nemažai klaidų, taktinių klaidų, nesilaikėm disciplinos, turėjom šiandien daug geriau sužaisti. Nevardinsiu pavardėm, bet tikrai turbūt dėjom žingsnį atgal po šitos pergalės. Nesinori taip labai akcentuoti tam tikrus dalykus, bet taip žaisti negalim ir buvo arti, kad rytoj treniruotumėmės. Tai bet galas rungtynių nulėmė tai, kad rytoj laisvą dieną ir duosim vyram palsėti. Pirmasis kelnys iš pirmo žvilgsnio atrodo toks kertinis ir buvo, kai dviženklį pranašumą susikrovė, vėliau rungtynių eigoje skirtumas tai augo, tai šiek tiek mažėjo. Jo, tas pirmas kelnys turėjo būti tokie keturi keliniai. Buvom susikaupę 4 minutes, tai tiek šiandien maždaug ir žaidėm. Aišku, patyrė Mažeikių krepšininkai, su jais reikia, mes protų labai jau neapžaisim, reikia energijos, o tos energijos šiandien nebuvo. Tai čia va, didžiausias tas toksai minusas. Matėm ir tas rotacijas, ir Mačiauskas daugiau nei įprasta tų minučių žaidė, plus aišku ir tas ilgas traumotų žaidėjus. Taip, tai čia pagrindinė ir dalyka, mus turim daug traumotų krepšininkų, priversta rotacija, bet iš kitos pusės džiaugiuosi, kad jie išėjo padeda. Mačiauskas tikrai šiandien sužaidė turbūt geriausias rungtynės savo, tai galima su to pasveikinti, bet tai individualiai, tai didžiai gerai sužaidė puolime, bet gynyba prasta, tai galėčiau kiekvieną vardinti, bet visumoj dėjom žingsnį atgal. Na ką, žinot, ką galima iš praeitų varžybų pažiūrėti teigiamų, tai kad kažkiek pagerinom tą kovą dėl atšokusių kamuolių, nebuvo kaip praeitą kartą 20 kamuolių jie paėmė taip, bet suprantat, kaip čia pasakyt, nežinau, neįžeidžiant. Kai komandoj ar nenori žaist, ar nenusiteikia vieni pagrindinių žaidėjų, tai labai yra sunku. Ir matyt, mes turėjom šiandien verstis tai žmonėm, jie mažu irgi 5 žaidė, su dideliais buvo labai sunku. Tai tokia situacija, žinau, čia žaidžiant su jais jauni žaidėjai, bėga, perima 16 klaidų, nu negalim mes ten su jais tai duotų 16 klaidų, žinot, nes namie ir žaidžia viskas, nu pažiūrėkit, buvo 5 taškai, mes nu 2 klaidas padarom, kur gali į žaidimą jau griebtis, mes ten padarom klaidas, tai sakau, nu, čia nieko nepripasakosi, žiūrėkit, šiandien čia jokių, nu, kaip sakant, nebuvo jokių taktikų. Jie tik paprasčiausiai jaunimas net protingiau žaidė. Pradžią mes ką buvom sustarę, jie mani Venskus prigaudavo, įmesdavo iš toli. Nu, žinai, čia, sakau, nėra kažko tokio, kažkokio nuostabaus, kai tu žaidi su realiai su 7-8 žaidėjais, kai dar nėra 2 skaitik žaidėjų iš vis, kai vienas didelis, kurio negali prieš tokį sąstatą leisti. Nu, aš manau, kad čia labai yra paprasta. AJ English'as situacija ten tokia įdomi buvo, kaip ir kvietėt žmogų į aikštę, atsisakė, kaip ten buvo. Taip. Ne, buvo labai paprasta paklausti, ar nori žaisti. Bet kūno kalba visą laiką rodo, kad, nu, kad jis kaip ir nenori. Tai nu, kam tą žaidėją leisti į rungtynes? Tai geriau mes šiandien Luntą žaidė, Urki žaidė, visi daug. Prantat, nu, grinai, aš nežinau, ką šiandien ir Kolinsu, ir, nu, pažiūrėkit, nu, nemeta, bėga, numeta, jauta, nu, aš nežinau. Garbės žodis, reikia klausti, nu, taip negalim žaisti. Paprašau, gal jie apie save labai gerai galvoja, nežinau.
po tos pergalės prieš Klaipėdos Neptūną, galbūt kaip tik manėt, kad komanda gerai sureaguos, pirmoji pergalė, atvažiuos šiandien irgi pratęsti tą seriją, bet, kaip sakot, tos energijos noro trūko. Žiūrėkit, jau per apšilimą matėsi, kad mes kažkokį netokį. Šiuo vyrai pradžia buvo ir tas, žiūrėkit, vienas momentas, pabėgo tos 10, paskui mes bandom visą laiką vytis. Bet ta prasme, sakau, nu yra sunku žaist, kad mes nežaidžiam savo derinių, nu, vis, tokie kiti visi dalykai. Nu, tos tvarkos nėra. Pasiima, aš sakau, Džonsas didžiai, nu, negali jį žaidinėti. Sabeckis turi organizuotą žaidimą, arba Inglišas turi organizuotą žaidimą, nu, žiūrėkit, nu, pas juos mažiukas žaidėjas, nu, visai kitaip. Jį sunku pagauti, prantam. Ir visi kiti mes ateinam padėti, visi kiti laisvi. Pas mūsų čia tas visas dalykas buvo labai retai. Žinai, sakau čia, aš manau apie save čia labai gerą nuomonę. Kai kurių yra žaidėjų, ypač užsieniečių, ten porą, žinot, patraukė rungtynių. Ir va čia, aš manau, problema didžiausia.